vakaras. LRT Kultūra šiandien pristato naują ir įdomią knygą. Tai yra Ramintos Jurėnaitės sudaryta modernaus meno centro kolekcijos knyga, kuri vadinasi Lietuvos tapyba 1960–2013 metai. Knyga yra nepaprastai graži, įspūdingų viršelių, tai yra gana netikėtas, mums taip pat nematytas darbas ir kad tai yra Surgailio portretas nutapytas Vincento Gečo ir vien tas viršelis jau gerokai keičia visą požiūrį į to laiko tapybą, nes mes visi žinom, kad tai didžiąją šio etapo dalį užėmė socialistinio realizmo etapas, kad yra susiformavęs tam tikras toksai oficialiosios tapybos įvaizdis, o šitoje tapyboje, taip pat ir šitoje kolekcijoje eksponuojami daiktai vis dėlto parodo kur kas įdomesnį ir netokį vienpusišką mūsų tapybos veidą. Knyga yra iš tiesų didžiulė ir tai yra gana rimtas įvykis, vien pagalvojant apie tai, kada paskutinį kartą mes turėjome gražią, reprezentacinę, rimtai parengtą knygą apie 20 amžiaus Lietuvos tapybą. Lietuvos tapyba, jinai yra netgi ne mano, o Viktoro Butkaus sumanymas ir netgi koncepcija šį kartą yra jo. Ir aš patekau į tokią labai įdomią situaciją, kad aš visą gyvenimą kaip ir ruošiausi šitam darbui. Nes visi mes dirbdami savo darbą galvojame apie tai, ką labiausiai norėtumėm padaryti. Ir aš manau, kad kriterijai yra labai paprasti. Tai yra visos žinios, kurias tu per 40 metų sukaupi tiek Lietuvoje, tiek dirbdamas kitose šalyse. Visą tai, ką tu skaitai, ką tu galvoji, su kokiais kolegom tu bendradarbiauji, susitinki. Tu galų gale prieini prie kažkokios ribos, kad to labai norisi paversti tas žinias kūnų. Bet labai retai tokia svajonė išsipildo. Ir aš esu labai dėkinga savo likimui, kad man sudarė tokią progą. Knygoje yra toksai maža pastraipa britų menotyrininko, yra skirta jums. Ir jinai užsibaigia tokiais žodžiais. Jei Šaltenis būtų gimęs ne lietuviu, o britu, jo kūrybą labai lengvai būtų galima interpretuoti kaip pankiškojo impulso pasireiškimą vizualiuose menuose. Pankiškojo impulso. Trumpas klausimas, kaip jums pačiam patinka toks apibūdinimas? Gal galėtumėte apie tai pasvarstyti? Joks aš pankas. Ir aš toks romantikas esu. Iš tikrųjų, tėvas baisus romantikas buvo. Aš taip pats galvoju, kodėl tokius dalykus įžvelgia. Ir iš tikrųjų toj knygoje žiauriai įdomu skaityti tos tekstus. Anglų, vokiečio, lenko. Tai ne pankas. Aš visai grįžau po kariuomenės, Bitlai tuo metu, o pas jaunesnius atsidūriau studijoje, kurie muzikos klauso, nepaišo, aš man kaip noris dirbti rimtai, žiūrė čia pankuoja velniai griebti. Bet kas mum impulsą duoda? Mums duoda gyvenimas impulsą ir kariuomenė, sakykime. Pakliūni į 3 metam, 3,5 metų tave ištraukia ir įdeda į kariuomenę, kur yra tiesiog pjūvis mūsų imperijos totalitarizmo. Ir tu susivoki, ši Gudaičio mokykla, prieš tai Karatajaus, tapom gražiai, reiškia, estetiškai, Paryžiaus mokykla, sakykime, labai veikia vyresnių kolegų, bet gyvenimas tau dilgteli. Ir tu grįžęs net saviem draugams, sakau, ir Dereškevičiui, sakau, ir realybė tokia. Gražu kaip yra, viskas gražu yra gražu. O kas tai gražu? Gražu tiesa. Šnekėk teisybę, taip kaip tu jauti. Mes kiekvienas savaip jaučiam, bet jeigu tu tik tai pradedi ar idealizuoti, ar dirbtinai romantizuoti, jeigu dirbtinai, sakyti, gražinti pasaulį, ir melas gaunasi.
Na, iš tiesų, jaudinantis momentas, nes jeigu aš čia reprezentuoju savo tapytojų kartą, tai labai jaudinas ir turbūt ta tapytojų karta pirmą kartą sėdė ant tokios girgos pakilos. Mes buvom tokie labai tam tikrą prasme gal ir nelaimingi, ar draskomi įvairiausių prieštaravimų, tie, kas dar norėjome tapyti aliejinę tapybą, nes mūsų tai kartai darė, na gal net žinau, įtaką, labai stiprią įtaką, bet ta įtaka buvo tokia įtempta, 3 tokios mokyklos įvykiai. Tai pirmiausia yra Kęstučio Zapkaus atvykimas į Vilniaus dailės akademiją, grupės Gerosios blogybės veikla, parodos ir jų veiklos pasekoje gimė Šiuolaikinio meno centras. Antras, na, buvo svarbus, bent jau mano kartai, vis dėlto Jono Gasiūno pedagogika ir grupės Angis parodos ir jų irgi vyksmai. Na ir trečias, labai irgi svarbus buvo mokymas Arvydo Šaltenio ir Povilo Ričardo Vaitiekūno, kurie teigia, kad tapybos tradicija vis dėlto dar nėra tas nualintas laukas ir kad jame galima autentiškai mąstyti ir save būtent įdomiai, na, kalbant netgi apie tą europinę panoramą atskleisti. Taigi, manau, tas 3 tokios, na, nežinau, mokyklos įvykiai, tie dalykai labai tokia mus padarė, manau, nu, gal tuo ir įdomią tą mano tapybą.